Na, sveiki, kaip gyvenate? O šiandien, na, gruodžio 24 diena ir pagaliau yra kalėdos. Na, dabar tai 11 valandą ryto ir aš turiu, na, planą nuo 15 valandos, todėl, na, iki to laiko, na, man reikia padaryti savo darbą, na, pirmiausiai tai, na, nuplauti, reikia skalbti savo drabužius ir dabar, na, čia yra, šitame bute yra, na, skalbykla, bet nėra skalbimo miltelių, todėl man reikia dabar eiti nuspirkti ir jo, po to, na, sugrįžtu čia ir skalbusiu ir, na, padirbti galbūt, na, video, na, reikia sukurti vieną video dar. Na, kol kas tai viskas. Iki 15 valandos. Na, tai, na, šiandien truputį gaila, kad nesninga, nėra sniego ant gatvių. Na, kalėdas, na, kalėdomus aš norėjau sniego, bet... Na, tikiuosi, kad naktį snigs, nežinau. Na, Kauno centre, na, vėl gal prasidėjo remontas. Na, kaip atrodys čia, įdomu. Na, tikiuosi, kad greitai, na, pasibaigs remontas ir vėl galėsiu... Na, pamatyti gražį Kauną, taip tikiuosi. O prisimenu, kad šią vasarą dar buvo remontas šitame sobore. Bet man atrodo, kad jau pasibeigė ir dabar, na, gražu atrodo. Wow, kaip faina. Labai įspūdingas, kaip visada, bet... Dar dabar labiau. Na, čia yra suboras po remonto. Aš pirmą kartą pamatau. Na, šiandien tai kalėdos. Jau nuo šiandien prasideda kalėdos, todėl... Na, daug restoranų parduotuvių, na, daug vietų yra uždaryta. Nežinau, ar galėsiu nusipirkti skalbimo miltelius. Taip tikiuosi, kad parduotuvė yra atidaryta. Ir nuo vakaro aš buvau pas draugės ir mano draugė man davė išbandymą smalti aguonas. Kartu reikia. Ir kai baigsis, tada tos aguonos reikia dar įsidėti. Aha, čia. Aha. Ir malė daug kartų ir gavosi aguonų pienas. Aguon pieną. Ir po to mes kartu atvažiavome pas draugės su močiutės ir turėjome vakarieną. Ir, na, pradžioje mes turėjome kalėdaičio laužimą, o prieš to buvo irgi malda. O iš tikrųjų aš 4 kartus turėjau kalėdas Lenkijoje, na, kai dar gyvenau Lenkijoje ir buvo irgi panaši tradicija kaip na kalėdaičio laužimą, irgi malda, na, bet tada na, vienas kita, na, turėjome maldas. Ir čia yra vakarienė, na, atrodo kaip manas, ar ne? Na, buvo iš visų 12 arba, na, man atrodo, kad daugiau yra.
Na, žinoma, be mėsos. Na, bet labai atrodo gražiai ir buvo labai skanus. Ir po to buvo grybų sriuba, kiek prisimenu. Ir, na, mane nustebino, kad yra, na, buvo pažįstamas skonis. O, na, Japonijoje irgi tokia sriuba, kuri turi, na, panašų skonį. Na, ta sriuba yra sudaroma iš, na, varnelėšos, na, šaknių. Ir, na, varnelėšos šaknių sriuba irgi turi panašų skonį. Na, tai man labai buvo įdomu, tikrai. Ir čia yra žuvis. Aš tik neprisimenu, kokia žuvis buvo, bet buvo skanu. Ir čia yra mano lėkštė, ant kurios mano draugė įdėjo, na, čia labai daug žuvų ir viską, nežinoma, suvalgiau. Ir antrą kartą mano draugė vėl dėjo, na, maistą patiekalus ant mano lėkštėje ir, žinoma, viską suvalgiau. Buvo labai skanus, na, galbūt tai jau viską, na, galbūt visus patiekalus suvalgiau. O mane nustebino, kad, na, šamas buvo. Ir įprastai Japonijoje nepopuliaru valgyti šamą, kiek prisimenu. Na, bet buvo, na, skanus, man patiko, na, man patiko visi patiekalai tikrai. Ir čia yra aguonpienis ir kūčiukai, kuriuos mes kartu sudarome. Ir buvo skanu, žinoma. Ir kvapi. Na, tik mano dantis, na, kai valgau, na, mano dantis buvo, na, apdengta, na, grūdais. Na, bet buvo skanu. Puiku. Na, labas vakaras, aš tik turėjau kūčias pas, na, lietuvių šeimą ir daug, labai daug valgiau. Na, buvo tikrai malonus laikas, smagus tikrai. Ir aš tik, na, dabar sugrįžau į Kauno centrą ir, na, dėl to, kad labai daug valgiau, todėl, na, galbūt. Na, nuo dabar pasivaikščiosiu. Na, truputį. Reikia judėti paprastai. Na, labai žavingas soboras. Na, yra žmonės. Na, mažai, bet yra. Galbūt visi po kūčių, galbūt. Kaip aš. Na, mano pilvas dar yra pilnas, visiškai pilnas. Na, bet esu labai patenkintas, visiškai iki galo. Tikrai buvo faina. Tai man pirmą kartą. Pirmosios kūčios buvo man gyvenime. Na, ta Laisvės gatvė mane primena Osakos pagrindinę ir ilgiausią gatvę Midosuji. Na, nes Osakos šita, nes šita Osakos gatvė Midosuji irgi, na, žiemos metu įrengta labai graži iluminacija ir šita gatvė yra labai ilga, keturi kilometrai yra. Na, aš tik neprisimenu, kiek kilometrų yra ši Laisvės alėja arba gatvė. Na,
Irgi čia labai ilga iluminacija, kaip ir Osakoje. Na, tik pati gatvė nėra panaši, bet na, truputį panaši. Ir gražu, graži gatvė. Na, čia yra daug mažių eglučių, kaip miela. Na, šiandien einu iki galbūt aikštę. Aš dar niekada nesu matęs galbūt Kauno eglės. Savo gyvenime net todėl reikia pamatyti pagaliau. Na, nesitikėjau, kad čia yra labai daug žmonių. Na, visi išeina. Jau po kūčių, gal taip trumpai. Na, labai žavu, labai gražu. Vau. Vau. Aš negaliu sakyti daugiau. Daugiau nei vau, aš negaliu sakyti. Labai romantiška. Ir nesitikėjau, kad yra čia labai daug žmonių. Na, geras. Geras. Tai labai gera idėja, kad kamuolyje parduoda, todėl pardavėjams nešalta. Tai tikrai gera idėja. Faina. Ir atrodo gražai. Na, tik sunku matyti, ką parduoda. Čia yra saldainiai. Ir kažkokie gėrimai. Čia yra. Nežinau. Ir karšta vyna, aš galvau, labai faina. Na, po truputį grįžtu. Na, buvo labai geros kalėdos. Neturėjau kučias ir pamačiau Kauno eglę. Ir, na, jaučiu gerą, kaip sakyti, nežinau, gerą atmosferą, nežinau, kaip sakyti lietuviškai, jau užmiršau žodžio, na, bet paprastai viskas buvo geras. Na, atrodo, kad šitas pastatas yra gaisra. Na, bet na, labai gražu. Na, labas rytas, o šiandien aš jau išvažiuoju iš Kauno. Ir dabar einu į geležinkelio stotį. Na, šiandien labai šilta. Na, aš tik mačiau oro prognozę ir dabar 5 laipsniai. Na, atrodo kaip pavasaris. Na, labai patogu. Na, truputį, na, lyja, truputį. Na, bet nelabai. Ir nesniegas. Na, dabar dar gruodžio 25 diena ir kalėdos, todėl nėra žmonių.
Na, išėjus iš kambario, aš pamačiau tik dar du žmonės. Na, dabar pradėjau stipriau, na, lyti. Na, labai keistas oras, tikrai. Na ir atėjau į geležinkelio stotį. Na, šiandien, na, galbūt oras yra permainingas, bet nėra taip blogas. Net truputį matomas giedras dangus. Na, tik na, įdomu, kaip atrodo dabar Vilniuje. Na ir dabar važiuoju tuo traukiniu į Vilnių. Na, atvykau į Vilnių. Na, čia dar lieka sniego. Dabar einu jau būtą ir, na, truputį galbūt pailsėsiu ir pasveikščios po miestą. Na, truputį lyja dabar, dėl to, na, kaip matote, kelias yra negražus. Na, dieve, šiandien net yra saulė ir giedras dangus. Saulėtas šiek tiek ir šilta. Na, aš tik išėjau iš kambario ir esu aikštė, na, prasidėjo dabar lyti. Na, bet labai gražu čia. Iš arčiau įspūdingiau atrodo, labai labai įspūdinga, eglė. Tai labai įdomu, kad netgi galima įlipti ir iš dvanos galima pamatyti aplinkui. Įdomu. Na ir aš irgi įlipu. Na, labai daug žmonių čia. Gražu buvo. Na, šiandien Vilniuje, na, esu jau patenkintas, na, šiek tiek. Na, jau šalta, todėl, na, nuo dabar galbūt einu į parduotuvę ir, na, nuspirksiu kažką, jo, tam, kad valgyčiau kambaryje ir padirbsiu. Ir rytoj, nuo rytojaus, na, keliausiu, pradėsiu keliauti. Na, dabar aš turiu sunkumą. Na, dabar tik po 17 valandos ir jau kiekviena parduotuvė Vilniuje, Vilniaus centre, yra uždaryta. Na, todėl aš negaliu pirkti nieko. Na, iki Rimi, Maxima, visos parduotuvės yra dabar uždarytos. Kur man galiu, na, pirkti, nežinau. Na, man atrodo, kad Narvesen yra atidaryta
todėl, na, pirksiu kažką. Na, narvesenė bandelės ir, na, pyragą nusipirkau. Ir dabar galbūt einu kavinę ir paimsiu kavą. Na ir paėmiau kavą ir sugrįžtu ir padirbsiu. Na, sugrįžau į kambarį ir na dabar tai kada, na 18 valandą ir jo. Ilgai man reikia padirbti, nes turiu daug dar video ir net iš Varšuvos. Na, ta vienas, du, trys, na bent trys video man reikia skurti nuo dabar. Sveiki visiems, neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!